But baby, never did I think I could feel this way. Now I'm missing you every night and day. Can I see you again? Can I see you again? 'Cause I'd do anything just to see your face. When you're not around, don't feel the same. Kaip buvau Farlį mieste, prie Tekapo. Čia senokai. Nusipirkau grynų citrino sulčių koncentratą. Mažą buteliuką. Tai dabar karts nuo karto į vieną gertuvę įsipilu to koncentrato. Tai turiu tokį citrininį gėrimą. Tai dabar, kai geriu, taip sutraukia lūpas. Turim šiandien kalniuką. Nelabai didelį, 400 metrų. Oras toliau lepina, jokio vėjo, biškį debesėlių, bet lietaus nebus nei šiandien, nei rytoj. Tai super, super. Žiema kol kas švelni. Na, bet čia normalus oras pas jūs toksai. Stadė eismą truputį šviesoforas. Miškeliai, kalneliai atsiveria. Kartais būna, kad nu, dabar įsijung žalia, visi pravažiuos, aš taip pat važiuosiu. Ir anoje pusėje neįsijung žalia, kol aš nepasieksiu to šviesoforo. Tai realiai užgaišinu visą eilę. Tai gal kartais tokio atveju tiesiog geriau, jeigu mane ją praleistų. Aš su pakraščiu pravažiuočiau ir niekam netrukdyčiau. Na bet, jie čia su savo saugumo taisyklėm. Tai palauksim su visais. Matot, nusitrynė. Pala, šitą pusę nusitrynė. Akiniai tai dabar kaip žvairys atrodo. O visą kelionę buvo gerai, išsaugau akinius, nesubraižytus beveik. Bet vat, kai variau į tą džiunglės, tą mišką, taką, akinių kaip ir nereikėjo ir nežinau, kur dėti, ir dėjau šonę tašiuką. Ir matomai ten su kažkom visą laiką tos dvi dienas ir trynėsi ir va. Akiniai jau apgadinti, nuzulinti. Bet taip jau būna per tas keliones. Išsaugoti akinius per kelionę beveik neįmanoma. Nu, tai man atrodo, tas bus žalia. Toj arba rytoj. Abu variantai teisingi. Welcome, Ray Wally. Nu ką, pravažiavau du kalniukus. Bendrai biškį virš 600 sukilimas. Ir man atrodo, šiandien jau nelabai bus daugiau tų kalniukų. Toksai va tarp slėnio pravinguriuosim. Man visą laiką įdomu, va kaip prasideda tų kelių istorija va tarp tokių slėnių. Nuo paprastų takelių žmonių išmintų, mūsų takukčių. Paskui jau kažkoks platesnis takas, paskui jau kažkoks žvirkelis, paskui turbūt jau akmenim grįstas takas. Jau žirgai joja, karietos rieda, iki kol galiausiai vienas asfaltas ir civilizacija. Man visą laiką įdomu tas būna, kaip ta kelių infrastruktūra vystėsi. Na, bet čia jau reik turbūt kiekvienos valstybės skaityti istoriją. Va, tik apie tai šnekėjau ir čia paveiksluota tas, nu, grinai, istorija. Ai. Truputį čia ir užkando staptelėjas, iški gėrimukų, šmes dar šimšlis reikia. Parduotuvė gal nieko neperku, bet tai pasieksiu keltą ir viskas jau. Kelsiuosi į Wellingtoną. Tai dabar dar norėčiau kokią 5 kilų šiandien pamint. Ir tada ir to dar liks koksai 30 km, 20 km iki kelto. Tai šiandien reikės ir bilietus nusipirkti. Kiek žiūrėjau, tai anksčiausias yra 11
ryto, bet reikia būti 10 ryto. Tai turbūt to reikės keltis. Šiandien lygiai 90-oji kelionės diena ant dviračio. 3 mėnesiai. Šiandien 3 mėnesiai, žinokit. Kaip keliauju. Dar už 10 dienų švesim 100 dienį. Žiauriai greitai, žiauriai. 90 dienų, jo. 90 dienų, kiek kilometrų. Nu, nebuvau labai greitas, bet ir nelabai ir skubėjau, iš tiesų. Šią minutį 5.663, nu tai šiandien pasieksim 5.7. Nėra kosmosas, bet visai neblogai, visai neblogai. Paprastas keliukas. Šiandien kažkokių super istorijų neturiu. Ir lankytinų vietų nelabai turiu. Tiesiog laukeliai ir kalneliai. Biškį ir debesis užėjo. Saulė pasislėpė, bet temperatūra laikosi 15. Pats tas minti, pats tas. Dar gerą pusantros valandos praminsiu ir bus tamsiu. Ir diena dar viena praeita. Bet vis tiek, geriau čia naisant dviračio, negu namuose. Čia bent vis tiek keičiasi kažkas. Fūrų garsą pasiklausai. Pasižiūriu upių padžiūvusių. Dar privažiavau vieną paskutinį Foursquare parduotuvį. Čia pietiniai saloj. Viena iš taisyklių yra, kad parduotuvė neleidžia išsinešti krepšių. Nu, kad susidėt atgal daiktus prekes į dviratį. Nu, vežimą gali, bet krepšį ne, tai jie duoda dėžę. Sako, imk dėžę, o paskui dėžę gražink. Jo, jokių krepšių į lauką, suvežimo, okei. Nu tai ką, iš dėžės kraunam. Molbiški bandelių su šokoladiniu gėrimu. Gazuoto vandens, retokai geriu. Tai irgi nusipirkau. Spilsiu gertuvę. Na, o kalbant apie istorijas, tai prieš kelias dienas buvau susirašęs su Adrianu. Tai tie, kurie sekė mano Dunojaus kelionę, tai turėtų atsiminti jį. Jis yra Rumunijos pasienietis Dunojui upėje ir man nemažai pagelbėjo iš tiesų. Tai parašiau, kaip sekas, kaip kas. Sakau, kaip viskas ten buvo, kai prasidėjo Ukrainos karas. Tai sakė, buvo pirmieji metai žiaurus. Nes, nu, Rumunija ir Ukraina turi nemažą pasienio dalį per Dunojų, palei Dunojų. Tai, sakė, pirmieji metai buvo tikrai nelengvi, daug reikalų. Nu, sako, dabar jau tiesiog tokia alerto etapas ir tiek. Nes Dunojaus delta išsišakoja į tris pagrindinės atšakas ir
aš plaukiau būtent tą šiauriausią, kur turi daugiausiai sienos su Ukraina, tai aš pamenu gerai tą vietą. Tai jo, sakė, ten turizmas dabar principė miręs. Nu, kitos Dunojaus dvi atšakos ir dėl toje pačioj, tai sako, turizmas pusiau atsigavęs. Bet jo, sako, nelengva. Tai taip, pabendravom, nes buvom jau senai iš tiesų nebendravę. Paskutinį kartą turbūt per 21 metų Jugo kelionę, kai su Jugo automobiliais keliavome iki pat Ulčios. Tai va, tada mes susitikom. Mūsų ekipažas su Renaldu ten nuvyko, tai va, realiai jo, geri 2-3 metai praėjo. Galvoju, parašysiu, tai jo, toliau pasienį dirba. Sako, būtų fainai, jeigu atliektum, kada į Tulčią. Nu jo, man kažkaip Dunojus tokia labai miela ir šilta kelionė. Ir daug gerų žmonių sutikau, ir pati kelionė labai įdomi buvo. Tai jo, bet Dunojui tik tais geri atsiminimai. Nu, jau temsta. Bet dar norisi padaryti kilometrų šiandien. Nes kuo padarysiu šiandien daugiau, tuo liks mažiau kilometrų rytoj iki kelto. Plius dar ir geras oras. Rytoj, nežinau. Nors rytoj gal dar ir nieko, bet poryt jau ir čianais, ir Wellingtone kals lietus. Tai pačiu laiku atplauksiu. Spėsiu įsikurti. Reikės vėl į baseiną, į pirtelę, masažą biškį. Taurės vėl susistatyta nugaros. Biškį parelaksuoti, nes dabar jei gerai suskaičiavo ir gal... Nu, ta prasme, aš nuo Queenstone'o pasijungą, nuo tos dienos aš daugiau neėmėl laisvadienių, tai nežinau, gal jau kokias dvi geros savaitės praėjo be laisvadienių, tai biškį tas jaučiasi. Bet dar Queenstone'as laukia, dar pargrįšim pasijungą, laukia haiku. Ir dar, jo, ten bus ir dar viena žiedų valdovo vieta, dar plus ferburgerį reikia suvalgyti, nu žodžiu. Queenstone'ą dar grįšiu, kai pabaigsiu visą minimą ir reikės dar parskristi. Tai dar pietų sala bus aplankyta. Prasidėjo vynogynai čionais, kairiai, dešiniai, pliki laukai. Nėra kur taip įlyst, slapčiau nuo akių. Vynogių nėra. Nu, vynogių gali yra, bet lapų nėra. Nu ką, nebuvo iš tiesų lengva, nes tie vynogynai tokie žiauriai pliki visur. Bet pavažiavau giliau. Žiūriu, čionais namas, bet pamirks į raudoną priduotą signalizaciją, bet namas tušės. Čia turbūt šitų vynogynų laukų gal savininkai. Nors sunku pasakyti, bet namas tušės, tai kaip ir niekas jaunais manęs neturėtų krapštyti. O už to namo atinais tavo pagrindinė gatvė. Tai čia pavažiavau giliau ir viskas. Vėja sausutė. Visiškai jokios drėgmės. Vynogės irgi jau nei lapelių, nei uogų tuščia. Sezonas pasibaigęs, nėra čia kam ką ir dirbti. Tai čia ir va, nusimėsiu gražiai iš to koridorium. Praleis naktelę. Paskutinė naktelė pietų saloj. Jo, visai neblogai, 9-7 kilometrai šiandien. Nu ir, nu jo, 8500 sukilimas. Normaliai. Nu, iš karto užsisakau biletuką. Galima 3 opcijas. Be jokio grąžinimo ir be datos keitimo. Tada su datos keitimu ir su datos keitimu grąžinimu. Nu, jeigu kažkas pas tai pasikeistų. Pas mane kaip ir nieks neturėtų keistis. Taip, aš jau dar dviratuką. Vieną.
Tai dar papildomai 20 baksų. Tai čia maždaug 10 eurų papildomai. Ir totalė 84. Viskas. Bilietukas nupirktas. Tai išplaukėm 11, bet... Bet vietų reikia būti 10. Man iki vietos netoli 2 valandų maždaug. Nu tai 8 reikia išvažiuoti. Jo, 8 reikia iš čia išvažiuoti, kad ten ramiai būti 10 ir... Ir atplauksim tik tais po 3:15. Tai geras 4 valandas keltas kelsis. Jo, užtruksim keltukį. Turim vakarieniai grūdėtos varškės, uogienės, miksiukas. Good. Kelias nurimo, dingo fūros jau. Rytoj ryte turbūt bus eismas į keltą. Jums tai turbūt, kai sakau, po 3:15 atplauksiu, tai galvoju dar pilna diena, bet čia nais realiai dar tik tais 2 valandos papildomus ir viskas tamsu. Tai, tai aš 3 valandą skaitau kaip dienos pabaiga beveik. Jo, biški užnisa. Bet kitaip čia nesigaunam. Ai, tai dabar dar čia nais gavau tų klausimų dėl kivių paukščių. Kur tenais, nu, ten nežinau kaip pavadinti, vištą ar antis, kur mano kuprinė biškį gnaibė ir kur buvo dar momente prie palapinės, tai nežinau, kad ten nėra kivi, ten tiesiog vietinės vištos, nežinau, ar vištos ar antis, specifinė rušis. Tai patikėkite, jeigu kivi tai būtų paprastai galima pamatyti ir išgirsti, tai... tenai Stiurdo saloje turizmas būtų miręs. Nes būtent dauguma keliauja į Stiurdo salą, pasiema tą turą už $160, kad pamatyt tą kivį paukštį laisvėje. Nu, tą turą pasiema. Tai jeigu kivį paukštį būtų taip tiesiog trailuose ar dar kažkur va, brūzginuose, galima juos pamatyti, tai turbūt nebūtų taip jau gal ir saugomi ir būtų tokia kasdienybė. O dabar net patys zelandiečiai, kur gyveno visą gyvenimą ir tai tik tais kelis kartus arba net nėra matę kivių. Tai nėra taip jūs tikrai paprasta pamatyti. Tai ne, tenais, kur matė tas rudas paukštis, tai ten nėra kivių paukštis. Dar žiūriu klausimų, bet žiūriu, kad nėra čia labai jų daug. Kažkas klausė, ar vietoj dviratį būtų pigiau nusipirkti negu atsiskraidinti. Tikrai ne. Čianais surlis maždaug, aš įsivaizduoju, irgi kainuotų kokie 3, 4, 5 gal tūkstančiai Zelandijos dolerių, kas panašiai irgi būtų turbūt daugiau negu 2000 eurų. Tai tiek, kiek aš ir mokėjau už savo prieš kiek čia 2 metus. Jo, 2 gerus metus, 2,5. Plus, kaip vertas, irgi... keliautojas, su kuriuo vačinais bendravom, tai sakė, labai sudėtinga gauti surlį geros komplektacijos dviračių, tai būtų iššūkis. Tai ne, nebūtų paprasčiau dviratį čia nusipirkti, nes kitas dalykas ir susirinkimas, ir tašės, nu, kol susirinktum įrangą, pusę kelionės praeitų. Aurimai, kur vadai mašalai širšės, pavydžiu, tau jai nėra, beje ir gyvūnijos gyvos ar negyvos nebėra kaip pradžioje kelionės. Nu, be kyvių. Jo, čia gyvūnijos labai kukliai ir kas liečia bitė širšės, nu, kažkokia drugelė būna įskrenda, uodų tokių kaip labai nėra. Čia daugiau tie sandflies, mūsytės, kurios kanda iki kraujo ir paskui niešti. Bet jų daug nebuvo man, nu, vieną kitą įkandą, bet man nežymiai geresnis variantas negu uodas, nes uodas visų pirma eina ir per rūbą, o tos musytės ne, tik tais į atvirą odą, tai lengviau apsisaugot. Aišku, kiek girdės jos tipo įkyrios, kai būna labiau sezonas jų, bet nežinau, kažkaip neužtaikiu. Man atrodo, čia per daug sureikšmintas tas dalykas. O šiaip gyvūnijos jo, čia kukliai, paukščiai, pagrindė paukščiai. Nu ir aišku, dar vis komentarai mokinantys, kaip
man maitintis ir valgyti šitoj kelionėje, tai čia klasika. Klausė dėl daržovių, sūrio, pieno produktų, tai sūrį perku, tą pelėsinę vis dažniau nusiperku, suvalgau. Grūdėtą varškę vis nusiperku, šokoladinį pieną mėgstu, tai kas liečia pieno produktus, tai aš visai reguliariai juos valgau. Kas liečia daržovės, tai jo valgau tik tais morkas karts nuo karto, tas saldžias. Ir nu tai vat, kartais kokią rūkytą lašišą nusiperku, konditerijos nusiperku, batono suogienę. Nu, kertu angliavandenis, daugiausia energija. Kalu. Ką žinau, man netrukdo, taip jau kelionėse maitinuosi daug metų, kai grįšiu atsivalgysiu tos sausos vištos su ryžiais, kiek galima. Čia kelionį galima paryti, ką nori, kiek nori. Bet gal čia kolektyvas tikisi, kad aš valgysiu kepsnius, mamos kotletus, cepelinus, šaltibarščius. Ir tas bus kasdieną tie kotletukai su daržovėm ir bulvių košė, nu bet žinokit, aš kelionė esu, tai čia biški komplikuota su tuo maistu, neprisidarysi tiek. Plius turbūt po vieną bent patiekalą į dieną gaunasi kažkokioj kaviniai, tai šiandien valgiau kiaušinienę su šoninė ir paplotėliais, viskas ok. Tai aš manau, čia viena tokia geresnių mitybų iš to kelionį bendrai taip žiūrint visas mano kelionės, tai visai nieko, aš tikrai nesiskundžiu, bet nu jo, gal auditorija truputį pripratus prie naminio maisto, na čia jo nėra ir aš negaliu tiek skirti tam laiko. Man maistas yra tik kalorijos, aš šį daugiau nieko nežiūriu. Ok, ką, lėkiu valgytą varškę, turiu dar konditerijos, kalbant apie pieno produktus, šiandien kaip tik nusipirkau ir šokoladinį gėrimuką pienišką, tai visai bus gerai. Tai ačiū, kad žiūrėt, ačiū, kad prenumeruojat ir rytoj paliekam šią salos dalį. Sutiksime šiaurėje. Iki.